mamos, šiandieną ir vėl mes susitinkame Mama Mia laidoje ir kalbinsime mamų mamą Soterą, kuri subūrė labai labai didelę armiją mamų. Taigi pažiūrėkime jos pačius pagrindinius tips and tricks. Labas, Sotera. Labai pavasariškai gražiai atrodai. Ačiū, tai irgi. Žodžiu, norėjau tavęs paklausti. Tu esi tokia veikli, tokia visur suspėjanti ir mūsų žiūrovės mamos kaip tik visada laukia tokių patarimų, kaip visur suspėti ir kaip užsimotyvuoti. Tai kokie tavo būtų pagrindiniai motyvacijos principai kokie? Aš tai nemanau, kad aš viską spėju, bet daug dalykų darau, tas yra tiesa, tai visada man atrodo, svarbiausias dalykas yra pats noro turėjimas ir savo svajonių pildymas. Tai kai turi noro, tai mano viskas yra įmanoma. Tada reikia tik kelias detalės paderinti, kur vaiką palikti, kur pažiūrėti. Su kokiais sunkumais labiausiai susidūrėjau, auginant vaiką ir derinant, pavyzdžiui, karjerą? Aš manau, labiausiai apsunkina gyvenimą vaikų ligos. Nes mano dukrytė jau nuo pat gimimo mes turėjom labai daug problemų su įvairiom infekcijom, ligom. Tai buvo ir tokių atvejų, kad vos net nemirė 2 savaičių. Kas atsitiko? Kadangi aš turėjau B grupės streptokoką, tai jai per gimdymą persidavė ir jinai buvo labai sunkus, kaip sakant, tas jos laikotarpis, tas nuo gimimo iki mėnesio, mes daug laiko praleidom ir ligoniniai, vienu metu ir jinai duso, nebekvepavo, kvietėm greitąją, buvo labai tikrai labai sunkus tas laikotarpis. O tai kadangi susidūrė su visom ligom savo vaiko, ar nebijojai to viešumo ir būtent būti mamos blogeriai ir rodyti savo vaiką ir ar ta prasme tau tai nesinorėjo kaip tik na viską užsidaryti ir niekam nerodyti nieko? Kai tapau mama, aš iš tikrųjų neplanavau būti blogerė, tai viskas gavosi labai taip natūraliai, kadangi vaikas labai sirgo, labai atsargiai ieškodavau tų rekomendacijų, ką duoti savo vaikui. Tą matė draugas, jos man rašydavo, kadangi vaikas serga mažiukas, visi maitinimai aš pavargus, taip toliau būdavo sunku visom atsakinėti ir 10 klausimus dar po tų klausimų ateinančių. Pradėjau rašyti tas rekomendacijas, ką naudoju, aš grinai orientavausi tas apžvalgas. Kiek dabar tavo bendruomenė yra šitų mamų? Dabar sudėjus yra jau beveik 70 tūkstančių, 55 beveik. Ir tu organizuoji visus renginius? Taip, aš darau, kadangi mačiau, kad kaip gali būti sunku, ypatingai jaunai mamai, kuri galbūt neturi kitų mamyčių draugų, pasigimdo vaiką. Ir kaip yra sunku susirasti naujų draugų, bet to užsisėdi namie ir ta rutina, kaip sakant, sauskelnės, kurtinės maitinimai. Tai nusprendėjai, žodžiu, tiesiog prablaškyti, kad ir pradėjau tos nemokamus renginius daryti. Ir pamačiau, kad labai smagu mamoms susitikti, pabendrauti, nesakau, mamadieniai, va čia kaip vadinasi mano tas renginių ciklas, tai yra, kad jūs bendrautumėt, susipažintumėt, kad skleistumėmės pozityvą, palaikytumėt vieną, kai sakau, bendraukit, sakau, iš kokią rajoną, kelkit rangą, susitikit, važiuokit su vežimais. Tai per metus laiko jau suorganizavau beveik 14 ar 13, kad atrodo, pamiršau renginių. Ir aplankiau ir Panevėžį, ir Kauną, dabar Vilniuje, kaip tik gegužės pirmą darysiu patį didžiausią jau renginį savo, tai va džiaugiuosi, kad mamos palaiko, patinka ir labai smagu, kad jis toks yra pozityvus ir gerai nuteikiantis renginys. Dabar mes turime labai didelę influencerių bangą, jau čia beveik visos mamos norėtų tokiamis būti, kaip tu galvoji, tai yra sunku tapti influencerę mamą ir apskritai reikia nerti į visą šitą vandenyną. Aš manau, kad geriausi blogeriai, influenceriai tampa tiesiog taip, iš savęs. Nemanau, kad tu gali tiesiog būti ir tapti ir tada tave visi mėgs. Tu turi kažką turėti įdomaus. Ir tavo palinkėjimas ateinančios mamos dienos proga, koks būtų? Būti pozityviom. Būti pozityviom ir džiaugti savo šeimą. Ir kadangi dabar visi įlėmė tuos socialinius tinklus, kaip ir aš irgi mokausi mažinti tą laiką, tai leiskit daugiau kokybiško laiko su savo šeima. Nes vaikai auga ir paskui kažkada išeis iš namų, tai kiekvienas apsikabinimas, žaidimas su juo yra pats svarbiausias dabar. Šaunuolė, Sotera. Tai štai taip va, su tokiu smagiu palinkėjimu mes ir pabaikime šią Mama Mia laidą ir susitiksime kitą kartą.